Aš grįšiu prie savokų. Geras ir blogas. Blogas, tai netgi slavų kalboje blago, palaiminimas yra bhaga. Sanskrita irgi yra palaiminimas, turtas. Ir šiuo atveju mes neturėjom šitų savokų panašu, kad blogas ir geras. Tai geras tai daugiau su geru surišti, o blogas tai surišta su palaiminimu. Bet pagal ką mes tada gyvenam? Kas formavo šitą asmenį, kuris buvo pajėgus, nu, protingai, išmintingai, nukakti, sakykime, nuo Kernavės iki Kijevo. Jo, tai vat yra būtent gyvybės ir mirties principai. Tai yra, jeigu mes pradėsim vartinti, aš nesakysiu, tu geras, arba blogas, geras, blogas, blogas, geras, žinai, čia gali, tada bušido rinks toksai, gaunas. Kiek tas asmo, arba ta aplinka suteikia gyvybės ir kiek ta aplinka arba tas asmo suteikia mirties. Ir jeigu jūs tik tai šitą savokas įvedat, jūs pradedate susigaudyti tikrovį. Nebe emociniam kontekste, kur geras ir blogas patalpina. Nu, pavyzdžiui, geras Žalgiris, bloga statyba. Nu, taip. Ja, ir čia toksai, ha, gera Europos Sąjunga, bloga Rusija, arba priešingai, bloga Rusija, bloga Europos Sąjunga, gera Rusija, žinai. Ir tada vietoj to, kad tu pradėtum kurti gyvybę arba mirti šitoje aplinkoje, tu užsiemi pornografiją, tobulą, žinai, kurios pasekmėjai durniojų bažnyčiai muša. Tai ką mes matom, tas erdvėjai, kur mes nešdavom sprendimus, remdamės gyvatos principų pagrindu, tu turi žiūrėti, kas stiprina gyvatą. Nu, paprasčiausiai. Ir tada netgi man įdomu, LDK laikais, jeigu mes pasižiūrėsime, taip. Būdavo tie Seimai. Tai buvo netgi laikotarpis, kai Seimas rinkdavosi 60 metų vieną kartą. Tai buvo irgi įstatymų leidžiamasis kažkoks tai dalykas, kur bendro čia jau krikščioniškas kažkoks laikotarpis, bet akivaizdu ten, kaip vienas sakė, žmogus, kuo daugiau įstatymų, tuo didesnė korupcija, tuo silpnesnė valstybė. Tai kuo aiškesni įstatymai, kuo paprastesni, kuo jų mažiau reikia svarstyti, tai įstatymų kiekis reiškiasi parodo, kokia silpna valstybė yra. Tai va čia yra gyvybės ir mirties, tasai dėsnis. Jeigu tu pradėsi žiūrėti, kiek tai suteikia gyvybės, tu nebeužsiimsi geras, blogas, tai nebeturės poveikio. Todėl visi žiūrovai klausytai, pirmą išmeskite geras ir blogas sąvokas iš savo galvos, įveskite gyvata ir mirtis. Nes, pavyzdžiui, labai paprasta, kiek su ta moterim tu gali gyventi, kiek tai suteikia gyvatos mirties jums abiems, tu gali objektyviai pradėti vertinti viską. Nebe subjektyviai geras, man čia tas, reiškia, panižo, žinai, čia panižo. Kaip tu sakėjai, neusimti nesąmonėm kažkaip. Jo, o ilgalaikiai perspektyvai, nes, pavyzdžiui, vasara yra gyvybė, mes tą matome, ir tai yra objektyvi sąvoka, nes jinai įtakoja energijos kiekis. Žema irgi. Žema yra mirties metas, vasara gyvybės. Ir pagal tai, tai va dvi sąvokos, kurios krikščionybė įvedė, ir nuo kurio mes iš tikrųjų sustojom augti, kaip valstybė, kaip tauta, būtent buvo yra geras blogas, nes Biblijos žodžiai. Gerado ir tas krikščioniškas reiškiasi kančios, mirties kančioje. Tai, kadangi tai azinė kultūra, aš vadinu, ne europinė, nes visoje europinėje kultūroje, netgi rinkim tą senovės klasikinės Graikijos kultūrą visą, romėnų kultūrą, viską mes padarėm per vaizdinius, kur stiprus vyras, graži moteris, nes jie formuoja. Nori, tu to nenori. Nes jeigu tu gyveni gamtoj, tu visą laiką būsi gražas. Čia nepaslaptis, buvau kaip tik Peru ir pasižiūrėjau, kaip žmonės gyvena džiunglėse ir kaip gyvena mieste. Tai žinok, iš karto su džiunglės gyventojus nori perkelti į miestą, nes ten genetiškai yra fantastiško grožio žmonės. Visom prasmėm. Yra sveiki ir fiziškai, ir galingi, o miestą dažniausiai sugriuvę. Tai tokia aplinka yra. Visai kita aplinka. Negali pokyčio. Ir negali būti tikrovėje. O tikrovėje tai yra dalyvauti tom energijom dalyvaujant, kurios yra gamtoje, tu jas įjungi kūrybai ir gyvatos klaidai, lygiai taip pat ir mirčiai, bet tai tu suvoki, ką tu darai. Tu dalyvauji kartu su gamtoje esančiom jėgom. Tu jos neperkeiti, kaip šiuo atveju, ten mesianizmų kažkokiu užsiemi, o tu tiesiog kaip dievas dalyvauji kūrybos procese veiksme. Ir tai darė Lietuvos vyrus būtent šitas mąstymas labai stiprius, labai galingus, lygiai taip pat ir moteris. Bet tai buvo mąstymo pagrindas, ant to pagrindo išeidami, mes galėjom sprendimus pradėti siūlyti. Ir kol mes galėjom, tol mes buvom reikalingi.
Kai mes tų sprendimų nebegalėjom, kai mes perėmėm tą krikščionišką kultūrą, jeigu žiūrėsim, mes matome, nuo Vytauto laikų mes mažėjom. Galiausiai 18.000 mes turim 120 tūkstančių kvadratinių kilometrų, 6 milijonus gyventojus, 2860 tūkstančių kvadratinių kilometrų, 2,5 milijonų piliečių. Ir akivaizdžiai, ta prasme. Taip, turi mažėti. Jo, ir aš tai netgi tokį principą pamačiau, kad mes galime įvardinti baltosios nykštukės principas. Tai yra žvaigždė, yra tam tikram laikotarpį, kaip mūsų saulė geltonoji, ar ne, po to raudonoji milžinė pasidaro, jinai ten kitas planetas suvalgo, susivalgo ir po to jinai tampa baltąja nykštukė, kur toks grinuolis, ar ne, iš iki 5 km ten pločias skersmens diametru ir po to sako sproks, tai jinai ir tampa naujos visatos pagrindu, ne visatas, atsiprašau, o dažniausiai saulės sistemos kažkokios, tai gal net galaktikos gali tapti.